mylėję, ir įsimylėję, ir bus įsimylėję visos Lietuvos moterys. Sutikite, Aleksas Lemanas pasiūlė. Taip, kągi, dar kartą labas vakaras visiems. Ir ypatingai aš dėkingas ponia Lilianai už kvietimą. Tarp kiko, šią sceną mes dalinomės su ją drauge. Jau Liliana išvyko pas Juozą Tiškų ir dainavoje 68 metais aš atvykau į Vilnių ir suradau aš savo meilę ir aš dabar meilės tremtinys. Ir galiu tik tai pasidžiaugti, kad suradau gražuolę ir su ją gyvenu 45 metai su ta pačia. Bet, kaip pastebėjote, Lilianai ištikimas buvau ir likau iki šių dienų. Liliana, leisit jūs pasveikinti dar kartą. Ir aš jūs pažinojau visada gražią, visada nuostabiai jaunai atrodančią. Pažinojau ir matau šiandieną gražią ir jaunai atrodančią. Na kągi, mėlėjai, Liliana, aš noriu visus dabar pakviesti, padainuoti, pašokti. Ir pirmoji daina, kuri tinka visiems. Jau seniai beskambėjo mūsų daina, jau seniai besėdėjom per visą nak, jau seniai betylėjo ir buvo gerai, jau seniai taip reikėjo mums susieit. Pakelkime taurės už Lilianą. Hey! Kur rusa vieta, nežinau aš.